Rusijos kompanija Rosatom pradėjo 25 milijardus eurų kainuosiančios Eldaba brandulinės elektrinės 300 km nuo Egipto sostinės Kairo statybas. Statybos buvo iškilmingai pradėtos prieš pat oficialų Rusijos užsienio reikalų ministro Sergejaus Lavrovo vizitą Egipte. Čia jis susitiko su 22 valstybių Arabų lygos narių atstovais. Minėtas brandolinės elektrinės statybų projektas yra didžiausias dvišalės bendradarbiavimo projektas nuo Asuano hidroelektrinės statybų laikų, jos vyko dar Chruščiovui valdant. Naujoje brandolinėje elektrinėje bus 4 reaktoriai po 1200 MW. Egiptas iki šiol aktyviai pirko rusišką ginkluotę, pavyzdžiui, neseniai įsigyta 50 MiG-29. Tuo pat metu žiniuose jau pasakojame, kad Egiptas atsisakė planų pirkti 24 Su-35. Pagrindinės priežastys yra JAV spaudimas ir prastos realios Su-35 techninės charakteristikos, pirmiausia, silpni radarai.